Šiandien bibliotekos bendruomenė pakvietė jūs visus į Baltų vienybės dienos šventę, kuri bus rugsėjo 22 dieną. Ir nutarėm šią šventę paminėti šiek tiek kitaip nei prastai. Ir pas mus šiandien svečiuose kaunietis dailininkas Virginijus Kašinskas ir nuostabus papirio ansamblis Pamonėlas. Vanagėlis tupėjo, žaliam saulį sėdėjo, didžiulų malį dumojo, didžiulų malį dumojo, ir atėjo tėvelis, ir paprošė rūtelių, rūtas sėjo nedygo, Prusų kalbos pavyzdžiai, kaip
lietuviška tarmė, tam tikro atspalvių kitų. Kuršiai ir visus kitos gentis. Mes irgi taip pat, ir dėl ko aš laikau lietuvių kalbos žodynas. Didysis žodynas, tai aš šiandien atvežiau parodą, tai atvežiau šitą žodyną. Tai yra mūsų žodis, ką mes tariam, kas mes esam ir kaip mes suprantam pasaulį. Tauta yra to turtingesnė, kuo į daugiau žodžių žinia. To turtingesnė. Aš nenoriu lyginti dabar kitų kalbų ten, kurias visi žinot, kurias dabar čia mokyklose moko ir visą kitą, bet mes kalbėkime šiandien apie savo kalbą. Tai yra, kuo kalba tauta turtingesnė, to labiau mes pažįstam pasaulį. Yra vienas pagrindinis šiam pasaulio taisyklių tokių. To, ko mes neįvardinam žodžiu, tai neegzistuoja. Patikėkit, vaikas kada gimsta, kol jam nesuteikimas vardas, jo nėra. Ir būna taip, stengiasi vaikas vardą suteikti, ir jeigu jį palaidoja be vardo, dar jis ir nebuvo, kaip ir šiam pasaulyje, jis neįvardintas yra. Kiekvienas daiktas yra kaip ir knyga, arba kaip ir kėdė, jeigu mes to vardo nesuteikim, ta kėdė neegzistuoja. Kaip iškinys. Tai yra mūsų pasaulio supratimo yra esmė. Ir dabar lietuvių kalbos didysis žodynas, aš jau irgi kaip ir mokiniams jau nesakysiu, kiek to išteklių jūs pasidomėjote. Yra to pats didžiausias 5 milijonai. Tai įsivaizduokit, kokį mes turim turtingą kalbą ir kaip mes suprantam pasaulį. Labai sudėtingai mes suprantam, labai tiksliai, labai išaiškingai. Ir tai iš tikro, jūs neįsivaizduojat, kad jūs esat visi čia šioje salėje, esat labai senos tautos, labai senos kultūros atstovai. Jūs net neįsivaizduojat šito dalyko. Mums, kada ten minimas tas 1000 metų, čia yra jau išdrįskim kreiptis į Gimbutienę, kuri mums mini matriarchatą ir dievų kultūrą, 35000 metų, jau Gimbutienė, kurie daugiau domistės žinot. Bet, o mūsų šitą archeologai 50 tūkstančių jie datuoja. Taip kad, o Jūratė Statkutė nėra salės, kuri parašė mūsų istoriją 4,5 tūkstančių metų prašyta. Tai kai aš jie perskaičiau pusę metų, kiek pojūtų galėjau žinoti. Tai yra iš tikro sužinai savo kilmę ir supranti, kas esi ir pradėti įvertinti. Rodinti žodis. Ir tas žodis, kiek jis užima puslapį. Manimą, kad paaiškinti šitą žodžio reikšmę. Šitame žodyne dviem eilutėm prireikė 29 puslapių paaiškinti vieno žodžio reikšmę. Įsivaizduojat, kokius mes turtus valdom. Ir tai visi mūsų kalbininkai ir didžiausiai kalbos specialistai žino, kur mokėsi. Atėjo į Biržų kaimą pas seną močiutę, kuris skaityti rašyti nemoka ir mokėsi kalbos turtų, kurie čia yra surašyti. Tai yra tauta šiandien. Čia yra ne rašto klausimas, o kalbos klausimas. Ir dabar aš perėjau nuo to, kadangi aš liaudės dainas studijavau gal kokius 5 metus kaip mitologinis šaltinis, aš tada jau domiuosi daug metų. Ir lietuvių liaudės dainininkai mūsų surinkti, matote, yra. Ir tas didysis mūsų rinkinys, kad liaudės dainininkų šičia yra, vėl nesakysiu kiek knygų, paliksiu pasidomėti, pasidomėti, bet aš paklausiu tada dar kitą kaip ir žodžių. Kiek mūsų Lietuvių tautosakos instituto archyve yra surinkta lietuvių liaudės dainų, kaip jūs manote? Aš kalbėjau su archyvo direktoriumi. Jie man minėjo. Tai dabar, kiek jūs manot, kiek lietuvių liaudės dainų, kas nors išdrįskit pasakyti, kiek yra. 10 milijonų, nu jau, ką reikia turbūt. Tai va, tai mūsų liaudės dainų, kadangi jis jau taip jau pasakė, jau toliau derėtis nebėra ką, kukliau negu jo, tai nuo 800 tūkstančių iki milijonų. Ir dabar mūsų ansambliečiai, manau, sutiksit, kad visas folkloras laikosi dabar šitų pintinių ir Slaviūno sutartinės ir visa kita, nes dėka mūsų tų protėvų, kurie surinko, kurie spėjom užrašyti, mes šiandien išsaugom savo tapatybę. Kalbą išsaugom savo tapatybę, o per tai išsaugom ir savo pasaulio supratimą. Bet dabar norėčiau dar paminėti. Liudvikas Rėza, jį kas jau lietuvių literatūrą studijavo rimčiau, turite atsiminti, jis išleido prieš 250 metų, išleido šitas pirmą lietuvių liaudės dainų rinkinį.
skaitomas, jau čia latiniška abecėlė, štai tas įvykis. Ir mes jau renkam dienas apie 250 metų, Tapiko broliai Latvijai mus pralinkė, jie jau prieš kurie turėjo kažkur apie 250 tūkstančių dainų dar 20 amžiaus pradžioje. Ir noriu pasakyti, kad buvo taip, kad aš studijau liaudės dainas ir žodynus kaip mūsų mitologinės ir mūsų dvasinio paveldo šaltinius, tos pirminius šaltinius, kuriuos gali studijuoti, kurie nėra pakeisti ir kažkieno tai suvirškinti ir dar kartą, kaip sako, kaip ta karvė atrajota ir pateikta. Bet iš tikro, kur tu skaitai tikrai šaltinį. Tai yra atlygo dėmesį, kad mūsų tauta pirmiausiai pasaulį supranta per akis. Tai yra akių dėka. Mes tikime to, ką matome. Tikime to, ką matome ir mūsų mąstymas yra visas vaizdais. Aš jau nenoriu komentuoti, ne viską dabar atsimenu, tas liaudės dainas, tai ir tas pats principas yra, tos pačios taisyklės. Tai dabar atkreipti dėmesį, kaip mūsų tautietis, aš jau nekartą tai mačiau, niekaip nesupranta. Jis, kadangi mes tikim, ką matom, o vakare įsijungėt vis televizorių ir jum aiškina, ko jūs turite tikėti. Jūs turite tikėti, ką jums sako, bet ne tai, ką jūs mato. Ir tada tuos tokietis sako, kaip čia yra, man sako vieną, aš matau visą kitą. Ar ne taip? Iš tikrųjų, čia yra paradoksas, čia yra ideologinis paradoksas, čia yra jo atskira kalba. Tai yra mūsų tautos samprata pasaulio, tai, ką matom, ir tai, ką matom, mes to dėlėjom. O tą, ką mums šneka, tai mes niekaip nesuprantam, kada mums sako, ten yra gulbė, o žiūri, kad ežys šneka, kaip sakant, ir tau reikia patikėti. Tai va, ir tauta turi tokį dvasinį, vadinkim, šiais laikais, tai šiuo metu tokį turi dvasinį diskomfortą, tokį netitikimą, kad jiem, kada jie sako vieną, o jie mato visą kitą. Ir o liaudės dainos būtent yra tai, kad mes ką matom, liaudės dainose atsispindim savo pasaulį, yra liaudės dainos, tai yra kaip indų vietos, tai yra mūsų šventraščiai. Žodynas yra vienas iš pagrindinių mūsų šventraščių. Aš nenoriu, kaip sakyt, vėl pirštų rodyti kitas tautas, kaip šventraščius, bet mes turim šventos raštai, šventos knygos mūsų. Ir mes, jeigu mes šitos dalykus studijuotumėm, mes perimam protėvių išmintį, kuri yra sukaupta per tūkstantmečius yra sukaupta. Ir dabar šioje parodoje yra pateikta 13 paveikslų, iš tikrųjų jums dabina 15, tik va čia, kaip vietos, kai šiaipimus čia 13, yra trys pagrindinės temos čia yra atvežtos. Tai yra vestuvinės dainos, o čia šone, kaip mato dešiniai pusė, yra vestuvinės dainos. Yra šeimos daina, vakarinės istorinės dainos. Nes tai yra mūsų išlikimo, kaip tauta išliko. O jeigu norite žinoti, kaip tauta išliko, jūs klausykit Daukanto. Įveskite Simonas Daukantas internete, jūs rasit įgarsintas Daukanto istorijos tomus ir galite namuose nebūtinai skaitydami klausytis Daukanto. Pasaulis prasideda nuo šeimos, kada mes sukuriam nuo šeimos sukūrimo. Ir kartais mus lietuvius vaidina, sako, tie lietuviai buvo kažkokie tai nenormalus, garbino ugnį, garbino žarčius ir visą kitą. Iš tikro, akmenis garbino, ten medžius garbino ir visą kitą. Iš tikro, mes suvokiam pasaulį kaip visumą ir save kaip to pasaulio dalis. Betarpiška dalis. Bet televizijos komentarų ir aiškinimų papildomų. Mes tai labai gerai suvokiam ir dabar jūs taip pat tą suvokiam. Ir tada, kada mes taip suvokiam pasaulį, tada aš noriu pasakyti, kas yra žaltys. Mes užrašėm savo supratimą apie pasaulį į pasaulio gyvūnus, į augalus, į kosmosą, į žemę, į visus tos užrašėm supratimą apie pasaulį. Tai nėra mūsų stabai, bet yra žinios užrašytos į tos gyvūnus. Tauta pradėjo rasti ašį. Tai mūsų tauta pasitėjo tiek gudri, kad jis pradeda kaip plovlapė užsirašyti. Ženklus. Ir jeigu užsirašė plovlapė, tai pačiai dainuoja užsirašė. Bet tada atsambiečiai, jie dainuoja dvigubą dainą, jie pradainuoja senąją mūsų simboliką ženklus, paskui kitą dainos dalį dainuoja paaiškinimą, ką reiškia, kad ženklai. Ir aš tada
kas galvoje, bet negirdim žodžių. Girdim žodžių, suprantam, bet neįsiklausom jų prasmes. Įsiklausom jų prasmę, nežinom, ką jis reiškia. Matot, kiek yra sluoksnių. Ir dabar čia lietuvių kalbos dar neišversta, pasakyti. Čia. Tai dabar yra lietuvių kalbos diena. Lietelė, tai yra mokinėlė. Čia yra etiketėse iš dainos nurodytų Tomas ir žodžių, kaip kurios sutalytės, galėtų paskaityti. Lietelė, mokinėlė. Toje lietelė yra sakalo lizdas. Sakalo lizdas, tai yra šeima. Toliau, tėvelė kažkodėl duoda tik krūmelio paskirtį. Tėvelė tai yra krūmelė. Gegelė, tupinti, tai yra mergelė. Sakalėlis yra mergelė. Toliau eina sesutės yra gulbelės. Jeigu šeimoje yra visesnis, jis yra gulbės. O ta nuotaika, kuris brolis atveda į šeimą, yra mergelė, tai yra žudelė. Šeimos yra seselė. O mergelė yra kitos savo šeimos. Ne savo šeimos mergelė nėra į gulbelę. Ir ji ateina iš kito pasaulio, kad jos plaukia virš vandens, o ji yra kitam pasaulio mergelė. Ir šeima ateina iš to pasaulio. Jinai mergelė žuvelė. Ir mes tada, mes gal galim galvoti, tos jau paėmės lietuvos dainuoja apie žuvelės, merginas apie žuvelės. Tai dainuoja iš pasaulio sąpratą apie savo šeimą. Labai giliai. Ir vienas, ir šita. Tai va, toliau prasideda šeimos kūrimas. Aš čia paaiškinu pačią. Dabar dar medžio reikšmę, kaip aš minėjau. Lietuviai čia tas pečius. Tai yra motinėlė, tai yra liepelė. Nu, negirdėjau, kad yra liepa. Sako, augo graži, moteris, kaip liepa. Jau pagirimas, kaip sakė, arba sako, aukštas gražus vyras, kaip ąžuolas. Tai ir aukštas, kaip yra sunėdžius, kaip vyras ąžuolas. Taip kaip dar bernelis sako. Bernelis yra sakalas, o mergelė yra gegelė, gegutė. Ir toliau, šitą aš mikrofoną užmirštu visą, atitraukiu. Tai ir toliau prasideda šitas pasaulis, prasideda nuo sapno. Tai yra bernelis sapnuoja šitą pasaulį. Ir dabar aš noriu pasakyti, jūs irgi šiuo metu sapnuojate. Jūs pasakysit, kad aš kalbu nesąmonės, galite įsigrinti. Visiems sapnuojate. Tai yra šis pasaulis yra sapnas ir mūsų mitologijoje, mūsų žodžiuose yra užkalbotas. Šitą prasme, aš priminkit, kad nepamirščiau, aš paaiškinsiu detaliau. Tai bus tikrai ypatingai įdomu. Ir to, kad jūs rytoj, kada ryte pabusit, jeigu jūs neturėsit, kokio aš ten padėsiu savo ten, tos kvartalinio kortelės, pasiimkit tų kortelių, tam atviručių, kur bus padėta, tai vienintelis pasirodymas, kad mes atlaukt ant stalo šitą kortelę. A kitaip tai yra sapnas, visiškai. Iliuzija, taip angliškai, o taip yra sapnas. Ir bernelis, pirmiausia, mes susapnuojam šitą tikrovę. Ta tikrovė gimsta sapne. Ir moteris, čia daug yra moterų, patikėkite, jūs, jei kas turit savo šeimos ir kūdikių, pirmiausia, moteris sukūrė savo šeimą vizijoje ir savo dukteris yra ir sūnus. Ir anūkas sukūrė vizijose. Tai pirmiausia, gimė jūsų vizijose. Taip pat ir pas vyrą gimė. Tai yra vizija, tai yra vaizduose. Mūsų fantazijoje yra galvoje. Ir bernelis sapnuoja jo galvą. Čia sapne, sapnuoja, kad per lygius nuogus, per viržinėlį yra vyro giminė, eginėlė, eglė žalia karalienė, moteriška giminė, teka žalia upė, taip kaip žalias vienas nepimo, žinot, čia. Tai čia irgi atskira simbolika. Toliau toje žalia upėje yra plaukia laivelis. Tame laivelėje penkios mergelės. Viena šaukinau, kita patiko, trečia mylėjau, bet man ta mėlyna suknelė, taip ir aš atėmėjau. Mėlyna suknelė labiausiai patiko. Jis jau išsirinko. Tai dabar jis išsirinko, tame mes su sapnavo jis tą mergelę. Čia yra tarp jų pasaulio visas, tai yra sapnų pas mano tankus, yra netikras čia. Saulė kankinėlė, mūsų tėvelis yra kosmosas, mūsų, taip kaip sakiau, yra irgi mūsų šeima. Saulė motiškos giminės, vienulis yra vyriškos, žvaigtės yra sesės, o sėkinas yra broliai. Ir kada tik teko įmatyti Saulės su mūsų vyriškos
savo įvykius, visą kitą. Tada berneliai įkūrėjome, kaip ir šios, ne, iš valstybės. Tada liaudės daina, tėvelio kvarelis už Dunojėlio. Lietuvių liaudės dainuose Nemuno nėra, pas Maironį namas. Mūsų lietuvių liaudės daina sako, turi Dunojų. O Dunojus kurandasi, žinom, manom gale, prie Trakų, ką Basanavičius sakė. Trakai, trakienai, žirgirklos pas yra, ten takai, trakai, telekai. Tai mūsų tauta, kur kraustosi, gyveno, nereikia Lietuvai, atėjo šitą regioną. Čia čia jau yra projektas. Tai sakau, už Dunojų, visos karos dainos už Dunojų. Už Dunojų yra pievelio dvarelis. Priešais čia yra rūtų sienos stovi. Tai moterų skaistybės, žinot, rūtelės yra. Ir po šį dieną šitą stovi naudojimas. Ir ant rūtų sienos stovi vyrai jo tik kaip vardai. Ir Dunojėlė tada tarp rūtų sienos ir dvarelio plaukė seselės baltos kaip gulbės, nes pat nuotakos. Tarp tikko nuotaka, ar teko vestuvės matyti, kad nuotaka su juodas susnelėtas? Aš nemačiau. O žinot, kad jau baltos. Todėl, kad jos yra mirties spalvos, mirties spalva. Nuotaka yra laikoma. Ir miršta kaip aitė, gimsta kaip jie. Nu, kitaip jie. Yra, jie miršta kaip vienas asmuo, gimsta visai kitas asmuo. Ir antros dienos, kas pačios pietos yra ten vainikėlį, ten tekina, ten skandina ir panašiai, jau jie suriša plaukus, užlipa prieskę ir jau tam kokios patraidytės, sakykim, nebeliko, liko kažkokia, tai kitas jau antanaitė. Visai kitas asmuo ir balta suknelė reiškia jos kaip ir laidotuvės. Ir paprastai merginos verkė, teko manyti, mano jau įsiverkės. Nežinau, iš ko iš laimės, ar iš nelaimės, ar iš tavo laikotojų, per vienu žodžiu, jos svarbus. Tai va, šiai jos valdos, kaip nuotokos, amyrai, vaikai, kaip ir nai. Ir šitą savo laiku, vestuvėse mano karta labai dažnai gerai jau visų laikotojams. Ir atitinka liaudės dienos tą turimą. Tai šitie kitas. Dabar čia tėvelio dvarelis. Tėvelio dvarelis yra sakalo, vargais, ramstynas, yra sakalai, yra virusų. Toliau gulbius panais tempės. Šitų kuris yra tėvelio dvarelis susideda sūnų ir dukterų susideda. Čia yra santykis. Tai toliau einam sekantis, aš čia kartus paskui nelaikyti iki velykų vakaro, tai dabar truputį kartu, tai dabar šitą sekantis, bet tai kada jau jaunoji išteka. Kada išteka, tarp to labai gražiai yra, kad tas publikas šitą dainą yra, paleisiu pavų, tai paleisiu pavų ir per kraušę vadų, o kriaušę, žinot, kas yra tas kriaušė? Yra sodė, kas vat ką jūs turi, yra sodas, tai sodė visada kriaušė. Didelė kriaušė. Yra gyvybės medžių pasaulio medžių simbolis. Jeigu jūs mano paskaitas pasiklausykite, vis kaip mano pardė, tėvelio dvarelis įveskite, arba tautorašnės, aš ten daug turi išaiškinęs dalykų. Čia ten yra keturias valandas paklausykite. Tai va, yra per Kuršėdadų, per tą sodą gyvybės ir už Dunojų. Jo, irgi stovi tėvelio dvarelis, kuris turi trejus vartelius. Trejį vartelį tėvelio dvarelį, kur dar trejį vartelį yra? Kas gali pasakyti? Nu, iki tiesiamas kapinės treiką. Centrinį išorį dar kartelį. Ir į šitą pasaulį, ir aną pasaulį yra po tris vartelius. Ir dabar pirmuose vartelėse saulutė teko, tai gyvybė užgimsta. Trečiuose mėnulis leidžiasi. Miršta. Matot, du skirtingai saulutės. O tai yra antrose vartelėse. O trečiuose vartelėse, kurios dūduoja. Ir nuotaka tautai išėjimą susipošęs. Nuotaka baltais rūbais, visus savo to aprūsų žinomus apeidinius, kur tėvas su vandėlės stovi prie namų, ant lėkštutė duona druskas pasidėjo, jauna susitinka, nesutiko jūsų. Tai va, šį čia būtent jaunoji ir po tėvelio dvarelį, po dvarelis vaškė. Nežinau, kaip čia šiandien krašte, bet žemutyje povai buvo dažnas, mano kaimė, kai aš augau, buvo povas paskaitinius, kai aš pat mėgdavo visai įdavo žiūrėti, kaip jūtą polį atrodavas ten vaikas. Man buvo smagu. Tai va, šitas povelis, jis yra kartu laimės, šeimos, gausybės, ženklas, jį laikydavo kaip laimės ženklą. Dabar dar kitas
tai ta mūsų tautosaka, bet aš įdėjau augų tyrimais ir dar kažkai, ne taip iš knygų, ir ką šiandien pasakoju, čia studijos mano yra, knygos nelabai rasi. Tai pavyzdžiui, kad šeimoje būtų gausa, gausa buvo taip, vienoje šeimoje žiūrėjau giminėti. Ta moteris, jo iškeliavusią naktį, buvo 20 amžiaus pradžios gimimo, beveik 100 metų iškeliavo, ir pas ją visą laiką buvo katės trijų spalvų. Raudona, juoda ir balta. Trijų spalvų katės. Teko tokias matyti katės, tris spalvas. Ir aš taip atrodo jos valgo, toks įkėlės. Sakau, kaip jūs sakau, čia pavo jūs laiko tą katės, tik trijų spalvų, su kažkai matau, ir jos laikinos. O, sakau, čia lenkelė. Čia yra ta katė neša laimę sodyboje. Ir gausa, vadinasi, kiaulė paršiukų daug atsidės. Ir veščiukų bus daug, bus pirštų veščiukų daug bus. Nu, galbūt ir vaikų daug bus. Visą tą gausybę patirių spalvų katės buvimo sodybėje yra gausos laimės ženklas ir lygiai tą palaikymą. Taip kad mes kitą kartą nežinom, atrodo, kad jie bėgėjo, kokie mamulyrai bėgėjo, net nežinom, kad jie neša sėkmę. Taip kaip ir mama, duktė išteka, anūkų, tai noris, ne? Jeigu noris anūkų, nu, kažką sugalvoti, jeigu tada marčiai ar prancūnai paaiškins, kiek anūkų tu nori. Tai aš kiekvieną kartą Ukrainos muziejuje su Lovčiuku, to kūrėjų kalbėmis, jis man parodė vieną tokį dalyką. Tai jinai, ką mama arba Anyta, uošinė arba Anyta sugalvoja, o kas dar turėsi čia ruošintis ištekinti savo jaunimą, tai aš patarimas bus. Tai, kad tauta neišnyktų. Tai paima vaško gabaliuką ir jį prismaiksta vištos plunksnų ir padaro tokį rutulį. Iš vištos plunksnų. Kokias plunksnės kalba neaišku. Ir jos tos rutuliukus suleda į pagalbę, a kada jaunieji veda, jiem aš irgi kaip tą dovaną gavau, kaldrą, pagalbę, paklonės ir kraitis priduodavo. Ir mama, taip kaip netyčia, va tau martelė arba dukrelė tau kraitis. Va ten pagalbė, ant kurios jaunieji nieka, ten 5 rutuliukai, 5 anūkai. Ar 3 rutuliukai, 3 anūkai. Jau jinai sudeda tą savo svajonę, jai jau pakarbą sakyšę. Nu, matau, kaip visą tautą yra kukli, išmintingas didelį ir moka pavyčiai tą pasaulį. Mes per galvą, per savo papročius, per žinojimą, mes valdom tą pasaulį. Tai yra mūsų, jūs atsisakydami savo kalbos ir savos kultūros, atsisako galvą. Mes turim labai didelės galės. Patikėkite, labai didelės galės. Yra Kalkutės knyga išleista už kalbėjimo galę. Va, moterų daugiausia. Nu, patikėsiu, tikiu, kad buvo kažkas pas užkalbėtas iš čia esančių. Neprisipažinsit, žinoma, ne viena, nes mūsų yra pogrindinis, o pašalina yra pogrindis. Tai yra, nieks neprisipažinsit, kad atyrėja atėjo, sakė, kur užkalbėjote. Nu, va, sakė, mes sunikoje, kurio kaimo. Ta atėjo į tą kaimą, jūs tam užkalbėtojai, atyrėja, sako, nu, čia užkalbėtojai, iš čia mums sakė. Jokio aš kalbėtų, eik ir aš kam kitus. Išsikėjai. O jeigu ateisi jūsų reikalą, žinodama, ir visus užkalbėjimus jau padarysi. Taip, kad užkalbėjimo galia labai didelė yra. Ir moterų galia, ir aš paskaičiau tą mūsų žodžių, daina tai yra žodis, daina gali užkalbėti žinom. Ir mamos labai galvokit, ką sako savo artimųjų, ypač vaikų atžvilgiu. Nes mama supykusi gali pakeisti vaikų likimą visam laikui. Tai yra užkalbėti. Ištardama žodžius pykčio paimta, sakykime, to. Yra lietuvių liaudės, ten tokie patapimai, kada jaunieji važiavo į šitą vestuves ir kada ten ar Anyta, ar Uošvienė netiko kažkuris ir jinai jos užkeikė. Užkeikė tai yra žodžių užkeikė, žodžių užkeikė. Ir jie pavirko akmenimis vidury upės, važiuodami į vestuves ten ir panašiai. Tai yra žodis, kuris labai didelė galia ir liaudis dainas, lygiai taip pat tiek kad yra gavinga tai, kas per ją išdainuoja, jos kuria pasaulį išreiškia. Ir jį įtvirtina, ir neduoda sugriaučių. Tai va, čia mūsų
su Vestfalenija. Toliau Norvegas. Žemaitija, aš nemačiau moterų taip gražiai pasipuošus. Aš čia dabar su nuomonė nematau nė vienos. Šį kartą bent su nuomonė sėdi aukštai. Čia ir pažas, bet aukštai. Jūs šiek tiek panašus atsandą vadovę. Tai va, tarp kitko aš čia ir paėmiau realiai iš sutartybių, kadangi aš čia buvo sutarėjau pas iš čia. Prieš kaip aš čia filmavau, aš iš tų atsakų čia vieną atsivietį ir tapiau su nuomonė. Tai vienu žodžiu, tada kada ar netekėjaisi mergaitį dedamą? Tik ištekėjaisi, ne? Va, tada jeigu ištekėjai moterystės ženklas, kada ir susilaukia savo palikuonių, visą kitą, ir jį tada atsiduria tarp jų pasaulio, žinomai. Tai va, tai dabar jeigu jie mūsų čia atsakoja pasisodinti, tai būtų kaip iš to pasaulio iš paveikslo šitusį, lėmenį kažkur panašiai visą. Tai vienu žodžiu, ir jį tarp jų pasaulio, kadangi moteris atvesdama gyvybę į šitą pasaulį, jį dalyvauja pačiam švenčiausiam tam veiksme tarp jų pasaulio gyvybės perdavimas. Nu, kaip perdavimas asmuo. Man užkalbėjimų galėjo. Taip kad ir visada nekalbėkit ant savo vaikų jokio blogo. Tai, ką pasakysit, taps tikrovė ir paskui galite pasakysit, kad galime nebus greušti, nesuprasti, kodėl tai yra ir nesuprasti, kad jis patys tą sukūrė. Tai yra žodžio galėjo, žmoniškai didelė grėsmė. Dabar pašyčiai jinai tarp jų pasaulio, kada yra atveda gyvybė. Tai čia vienas pasaulis ant vandenų, o mes per kokias vandenis ateinam į šitą pasaulį? Ir gimtos vandenis. Iščiūrėjau, gimtos vandenis atėjo. Mes per vandenų, tai vokai, tarp dviejų vandenų. Čia skaistybės kalbės, čia yra gimtos simbolis saulės, ir mėnulis yra žvaigyno kosmoso simbolis, ir jie tarp dviejų saulių ir tarp dviejų pasaulių, jie atveda tą gyvybę ir sėdi šitą ant žuvies žuvus sostė. O kas liečia žuvis, tai aš paprastai pasakysiu. Ką aš kalbu, žiūrėkite, kas čia yra? Lien, toliau kas tik. Pačiupinėkit, nu tikrai sėdžiu. Lietuos yra rakai. Tai tas pats čia yra, žuvis čia pas mus yra. Tai vat mes esam su liežuviu. Tai šita. Tai vat šitie yra šeimos ir dabar aš jau perėsiu prie, kada šeima yra jau sukurta, yra darbo diena, ant kalno jovaras stovėjo. Tame jovare sakoma lizdės. Tame sakoma lizdės, sakoma vaikelė. Ir po sakolo šaknim kankleliai skambėjo. Ir tėvelis rūdinėlė dirbo, visa šeima triusė kaip vidurkis. Aš tą paveikslą pratesiu ten karinėje dainoje, dar kad pasijungsiu tą simboliką. Kaip vienu žodžiu, čia, o toliau saulelė rūdinėlė, vidurkis tėvelis. Seselės žvaigždelės, pasienynas yra brolelė. Mūsų, mes visą savo pasaulio sampratą nuo kosmoso iki žemės visų turim įrašę. Mes visur mato mėnulį, lenkės mėnulį, mėnulį dievaitį, daug pilnystę man sveikatą. Pasidalinimą, bravo prašo. Ir mato žvaigždę, vėl su ją kreipiasi į medžius. Medžio paprašo galios, paprašo sveikatos, išvelnų šaltinius, aš lopaičius žemaitėje nuvažiuoju šaltinį, atsimenu vieną kartą buvo sekmadienis, pusė valandos eilėstą, pasisemti vandens, įsivaizduokit, aš šaltinis šventas, todėl kad devynės gysmos teka į rytus. Yra šventumo ta. Ir žmonės ten gydėsi ir gydosi ir dabar, taip kad mūsų tas yra, mes žemės arba vaisingumo į akmenys, kokie yra mūsų mitologija. Ar čia kas nors žinote, vaisingumo akmenys, kur paprastai akmuo, būna dažnai vaisingumo akmuo surištas su vyro tą dalimi, jos formą labai panašus būna. Tai vat lopaičias yra vienas iš tokių akmenų ir daugiau tokių, man atrodo, archeologui paminėti apie 256 kažkur suskaičiau. Išlikę tie akmenys, prašau, tai kiekvienas kaimas turėjo akmenys. Ir moteris norėdamas, kad tas akmenys gerai jau įsigyvenintų,
kokį susapnavo savo dukterų ar anūkų, ten kiek, tik pirmiausia, savo vaikų, kiek norėtų turėti. Ir jeigu jai nesiseka sulaukti tų, tai neša, arba net prieš tai, neša aukas apdvasinio vaisingumo akmenų. Ten dar vilna, vilna yra surišta, surišyto irgi su gimimu, vilnas visokias. Ir teko to akmens matyti dabar, kaip moteris sėdi, vyrai sėdi šeimom, jauna šeima sėdi. Ir po kada vieno mano parodai buvo išnatapęs metalogų nekvanų tokių rinkinių turiu paveikslą. Ir ten buvo vaisingumo akmuo, kaip tiek yra tas buvo. Ir aš papasakau visą tai, prieina man viena moteris ir taip jau šnipšta, kaip jausit. Žinote, sako, mano draugė niekaip nesulaukė, daktarai niekaip nepadėjo. Nuvažiavo po akmens, paukojo, pasėdėjo ir sakė, sulaukė, turi dabar tą sūną, kurio nepamanė. Vienu žodžiu laiminga. Ir mačiau tavo kelią. Ir jį tai pasakoja, kad aš nemanau, kai turėjo tikslą apgalvoti. Daug kas mes to netikėtumėm, bet mūsų tauta tik šitais ir su gamta bendrauja betarpiškai. Kame reikalas, kaip tai vyksta? Kada padeda ant akmens auką, moteris daugiausiai, čia yra moterų magija, padeda auką, jinai kreipiasi į žemės galės. Ji turi viziją, ten sūną ar dukrą, bet kūno negalės. Tai kreipiasi kur? Į žemyną, į žemės galės, duoda žemė į auką, kad žemė padėtų sutverti kūną. Nes mūsų kūnas iš to, ką mes valgom, svalgiamą auką, svalgiam pomidoro obuolio, kad taip mes susidarom iš to. Tai va tas, kad kūnas gimtų, reikia su žemynu susitarti, su žemės galimas. O šitas mitologis akmuo, kuris yra žemės išaugęs, jis yra tas vaisingumo akmuo. Taip ir, kad aš čia turbūt iš šoną, kaip ta vizija užsisuka su šeima ir visą tai šeimos atsiradimu. Mūsų čia pradėna vidurį lauko, kitoj dienoj vidurį lauko krušelį žinių. Krušė tikriausiai tai yra mūsų arba obelis gyvės medžiams. Tarp kitko, tokie dukra gimta obelis sodinamas. Taip, gyvės medžiams. Ir tas obelėlė žinto, obelėlė, kur žvakelė dega. Žvakelė dega, kaip rykštėlės randasi, kaip rykštėlės krinta, marius randasi. Tai yra, tai pagalvokit, nu kažkai. Obelėlė, žvakelė, marius, vandenėlės, nu ką čia? O iš tikro yra taip. Tai yra pasaulio radimosi esmė. Tai jeigu, nežinau, kad neįžeisti, moteris pagimdė tris sūnus, dukras, tris kibirkštis. Tiek, kaip jūs esat šeimoje penki vaikai, penkios kibirkštis. Kuo daugiau kibirkščių, to didesnės marius yra. Ir dabar, sakykime, yra renginys, ten, sakykime, kažkoks tai mokytas. Ir už trijų marių, už trijų jūrų atjojo mergelės pas mergelę. Tai iš Vilniaus, kai išjojo, pagrėbė, Abromiškės, Elektrėnus, parjojo į Kauną pas mergelę. Tai yra trys jūros, trys marių. O jau ir paprastas paaiškinimas. O čia, prie ko čia vandenėlis? Tai va, aš to noriu pasakyti, kad tauta mūsų labai išmintinga. Ir viską pasako. Tiesa, tai šitą pasako. Ir dabar vienas iš simbolių tokių pagrindinių ženklų yra mūsų. Žinti, tai saulė motinėlė, sakiau. Saulė motinėlė, tai vadinamas tėvelis ir šita žvaigždynai septyniai kvadratai, kurį tas seselis. Tai žinot, jau dabar iškeliavusi šita mūsų Stasė Povilaitė. Kokią jis dainą dainavo? Tai yra malda. Nebūkim naivūs. 20 amžiaus žmogus. Jis meldėsi saulė su kiekviena dainos dinama. Jeigu mes klausom tą dainą, tai žinai, aš nenoriu ten dabar lygiai minėti, kad paskui nebūčiau prikaštas šitą. Tai va taip, kad jis visa ir viena, kieno tautos viena iš mėgstamiausių dainų. Ir kada jis iškeliavo, na, tai nežinau, 3 dienas ar savaitę, vien tik tą dainą leidė visą to. Visą tautą klausom. Čia yra mūsų senoji pasaulėžių. Senoji, kuri veikia šiandien. Ir jeigu jūs galvojat, kad šiandien jis išėjo iš mitinio pasaulio, tai aš jūsų nuostabu pasakysiu, kad mes šiandien mastom 12 amžiaus kategoriją. Jeigu paklausysit pačias moderniausias tas dabartinės tos jau dainas, visas turi mitinę struktūrą. Visas turi. Visas perkeltinius žodžius turi. Žinokit, man kitą kartą
gyvenam tą pačią mitinę pasaulį. Tai net paprasčiausias dalykas yra toks, kada mes gaunam pasą. Sakom, tu dabar kas esi? Lietuvos pilietis. Tai mes sakom, kel kraštas. Tai pil, kas lieka? Ietis. Jeigu aš esu pilietis, aš Lietuvos ietis. Biržų ta Kauno pilis turi, Kauno pilį yra 100 kauniečių. Į Kauno pilį atjojo 100 vilniečių, jau yra 200 vilniečių. Jeigu atjojo dar 100 šiauliečių, jau 300 vilniečių. Viskas ir šiandien mes esame vietės. Mes turim teisę ginti savo šalį, savo pilį. A kai paginsim, mes turim tai pasidalinti tą pasakę. Mes po šį dieną mes dar nepakeitėm terminą. Mes su kalavijais, vytis mūsų su kalaviju tebe laksto džirgo, mes save kaip vietės įvardėm. Gynybinės vietės, kurias turim teisę apginti savo pilį. Tai va šičia mūsų ateinu prie karinės temos, mūsų šitas darnelės ateina pas patinėlį. O noriu pasakyti tai, kad patriarchatas ir šiandien Lietuvoje. Kaip norit, taip sukitės moteris, bet visiems moteris valdo viską. Sako, moteris yra, girdėjau tokį pajokavimą, sako, vyras yra mano šeimos galva, bet moteris yra kaklas, kur kaklas pasuka, kad galva žiūri. Tai va, tai čia šitoks ir yra. Ir mes turime mitologiją, matriarchatinę po šiai dieną, irgi būtinę tai pateikė, kad matriarchatas įsilaikė 35 tūkstančius metų, patriarchatas, tai yra vyrų mitologija, yra maždaug 6 tūkstančių metų, čia yra norytų. Lietuvoje su mūsų kultūra, su prūsais, prieš 1500 metų Vaidegutis padarė reformą ir įteisino perkūno poprį patrimą. Kadangi karių lomui perdavė valdymą dėl gynybos ir tada vyriškas gyvybės įteisino. O šiaip mūsų mitologijoje paėmus, mes žinom Gabiją, ugnies dėvė, bet apie Gabiją mes nekalbam. Žinom Medeiną, bet apie Medinčių nekalbam. O perkūnas jau apie perkamienę nekalbam, nes jau yra prieš 1500 metų, po reformas jau yra vyriškos dėvybės. Po šiandieną visa mūsų mitologija yra motiška. Ir Latvija lygiai taip pat. Yra ten jų miško matė, jūros matė, viskas motina. Viskas yra didžioji motina pas juos. Pas mus, ir aš turėjau didelę, mano nuostabai teko man dalyvauti ir patyti, jūs be abejo sutartinių festivalės, tarėjos ne visada dalyvavot, buvo sutartinių festivalės ir dabar šitas, aš šiandienas taigi nepasakysiu, kurio vietoj, bet buvo taip, kad visas Lietuvos sutartinių ansambliai, kurie suvažiavo į šitą suėjimą, jie po to, kai ant senos visi tas sutartinės gėdojo visą kitą, susirinko į koloną ir važiavo į piliakalnį, Alkakalnį. Ir eisina didelė ėjo ant Alkakalnį ir net atliko sutartinių visą apiegą senominę. Tai žinot, kaip sakant, ir šiandien man dar, kaip sako, šiurksta plaukai, nuo to, ką mačiau. Tai buvo, patikėkit, valstybinio tautinio masto. Jūs netysituojate, kokias apiegas šiandien dar ta. Tai iš tikro kažkas tai tokio neįtikėtino, kas tai vyksta. Jūs, sakysim, net mums kaip tautai, kaip vienam, kaip asmeniui, kartais sunku suprasti, kas, kokią mastelį, kas tautoje vyksta. Tautoje guli didelė galia. Didelė. Ir dabar va, po sąjūdžio laikų, kada buvo mūsų Baltijos kelias, šią vasarą aš 30 metų galvoju, kad jau tauta prigesu. Dvasiškai prigesu. Šitai jų šventė parodė, kad tauta gyva. Patikėkit man. Tauta gyva ir dar galinga dvasiškai. O jeigu tauta galinga ir dvasiškai gyva, tai nesvarbu, kad mes milijonų dabar netekome. Bet visiems mes esame pakankamai stiprus, nes visa jėga yra mūsų tautinėje kultūroje, arba dvasioje ir kalboje. Tai dabar šičia, kada sūnus ateina išeina į karą, eina pas mamą, kai jau aš tą matriką temą motinystės, didžiojosios motinos temą paimau, todėl, kad šičia daina kaip tik prasideda nuo to karo temą. Tada sūnus ateina palaiminimu. Ir motina, vietoj to, kas sakyto, eik, kapo galvas, ten jau kojas, nupjaustyti, ten
jinai jam užduoda tris klausimus tais dainoje. Tai kas bus tavo, kas bus tavo motinėlė, kaip iš jos į ką? Sako, saulutė bus mano motinėlė. Sako, kas bus tavo tėvelis, mėnulis mano tėvelis. Kas bus tavo sesis, žvaigždės mano sesis. Ir kas bus tavo broliai, septynas bus mano broliai. Visi, ji nepasakė, ji patikrino jo pasaulėžiūrą, ar jis supranta šitą pasaulį teisingai. A toliau klausimas, net kalbėti, kaip sako, seniai šaltiniai rašo, kad kryžiuočiais, kai buvo karai su kryžiuočiais, kad lietuviai nebijodavo mirti, 10 karių stovavo prieš 100 ir nebijodami, ir nes mūsų buvo pasaulėžiūra tame, kad mes save perkeldavom į visą pasaulį ir visą pasaulį suvokėm kaip save. Tai yra visai kita pasaulėžiūra. Tai yra senovė, negu dabar mums yra, kaip sakant, įteikta. Tai dabar motinėlė sėdi ant aukso krislelio ir įima ant aukso lazdelės. Tai yra valdžios ir sosto galios ženklas. Čia yra, vėl kaip sakant, džiugai simbolis. Sėdi taip po Putino žydinčių Putino. Tai yra gyvybės ir gyvybės medžių simbolis. Nu, Putinas, žinot, kokia kova dabar rodo, kiek daug. Mes apie Putiną kiek dainų. Dabar ant Putino tupi sakalas, gegutės vaikelis. O sakalas gegutės vaikelis. Kodėl gegutės vaikelis? Jūs žinot, kad gegutė virsta su kalėdų. Vyresnė tikrai nežinot. Jie iš pačių gegutė, paskui vakarės su kalėdės. Ir dabar, kada pavasarį, iki žinot, pavasarį, kai išėjai laukiam, visi laukiam gegutės. Ir gegutė užkukavo, žiūrim, ką pinigų turim, o ne taip dažnai. Visi ten garsiai nenorit prisipažinti, bet tikrai kaip yra. Nu ir dabar aš noriu pasakyti taip su gegutė. Tada su gegutė žiūrėkit rimtai, visi jie nejuokaukit. Ir tada, kaip gegutė jūs jau išgirsit, turit pinigų. Ir kiti sako, reikia pakratyti. Tai su pakratymu yra taip. Įsivaizduojat, ateina ten ant šventoriaus koks vargeta ieško išmaldos, prašo. Nu ir aš ateisiu pro tą vargetą, pakratau kišenį pinigus ir nuėjau. Tipo, paklausyti, kaip čia skamba gerai. Tai mes pasielgėm lygiai taip pat su laimė, gegutė yra deivės laimės likimo deivės simbolis, ženklas. Ir kada žmogus gimsta, deivė laimė atskrenta prie gegutės formą, prie tos sodybos ir ištėmė kūdikis, kokį laimingą gyvenimą gyvens. Mergaitė ir berniukas, turtingas, sveikas, laimingas bus. Ir su jie yra sesuo. O kas jos esu? Gintinė. A jinai lemia, kiek jis gyvens tas žmogus. Kada jis vers? Jos dvi sesės. Tai yra du jinai, dvi pusės. Gyvybės ir mirties pusė. Jos yra dvi pusės. Yra. Tai va, ir šita. Ir tarp kitko gintinė pas mus yra jauna graži mergina, vaizduojama baltais rūbais ilgais ir šviesiais plaukais. Taip, kad jinai ir dabar gegutė sako labai kelias. Dabar šitas sūnus yra sakalėlis. Ir gegutės stovi, kutupis gegutė sako, va gegutė lemia likimo jau. Kokį gyvenimą gyvens. Jis laimingai iš karo žus, ar liks gyvas ir panašiai. Čia yra dvi formos sudėtos. Yra žinia apie jį ir kitą formą galima aiškinti, kada jis žūna, jis virsta sakalu mergelės. O mergelė žūna, virsta gegelė virus. Čia irgi, kada mūsų tas įsikūnymas į augalus, į gyvūnus yra, būtent mes įsikūnėm. Arba į sakalą, arba tą. Tai va, ir jinai jį nenurodo į diskurso, bet tiesiog patikrina pasaulėžių. Sekantis gal su tėvai susieta, tėvelis motinėlė ant aukšto kalno, ant pilto akmenėlė sėdė tėvelis su motinėlė, ant rymo ant aukso lazdelė, po baltą karūnėlę. Ir tėvelis su motinėlė sūnaus klausė, jis į karą lengvės sūnų. Sako, kur tu miegosi, kai tu išėjus į karą? Sako, po eglė miegosi. Ką tu pasiklosi? Sako, žalia vėlė pasiklosi. A ką tu užsiklosi, miglėlė užsiklosi. Jis yra visiškas su gamta sutapimas. Jis yra gamtos dalis, buvo aplėmėlė eglė, kur mes barstom tą kelius kokiu metu, kurioje vietoje
į namus. Per laidotuvės, ten kur ateini į sodybą ir iš karto žvalgai sukuria kryžmę. Nes būna įėjimas, tas ūkinis įėjimas, gali dvejas, apstaipėjas duris būna, dvejas, taip, ir pasižiūri, kur yra kišakiai ir tie kiškai. Net kelme mačiau laidimo namuose, ten kur tuose kažkur, ten po šakoj, ir mačiau paprastyto kišakį, po šį dieną mes tą papratę. Tai eglė kartu yra amžinos gyvybės simbolis, tai žygiu žaliuojantis ir kartu mums naudojamas ir išgydyti tą napinį. Dabar išgydyti tą napinį. Tai kur mes išgydėm? A? Na? Šitoje pilyje mes esam šitos pilies gyvybinės vietės, o kai mirsim, mes išėjom į aną pilį gyvenimą. Niekur kitų, mes turim dvi pilies, šį čia pilį ir tenai pilį. Ir mūsų protėviai, draugai, tie, kur iškeliavo ir spaudoje prašo, iškeliavo koks tai, koks tai aną pilį. Labai gražiai, ir nesakė, kad ten nudvėsiu kaip gyvūnys, numirė, šitą, bet parašo, aną pilį iškeliavo, tai jums kiekvienam aišku. Pasakyk, kokiam užsieniečiui išvers kanapilint, tai galvotų kokią adresą rašyčių pasą ir nuėsti. Bet čia neišėjo. Jau mes visi žinom, kad čia pasą ten nuėjom, šitą tavo nežinom, kevročio patriškai. Tai dabar mes, dabar ir sako tėvelis motinėlė, sako, tu pirma, nusipirki tris trubelas. Čia yra jau jūsų krašto tarp trubelas, ne? Tai va, sako, pirma trubą užtrubysi, dievo vodku pravergdysi. Antrą trupą užtrupysi, kaimą pakelsins. Trečią trupą užtrupysi, Vilniaus miestą pakelsi, ateidamas ginti Vilniaus miestą. Tai yra sostas, karaliaus miestas. Ir taip, kad jisai važičiai išjojo jau į karą. Dabar jau į karą, kada jis jau žinom, tada tėvelis, jau turim tėvelio dvarelis. Tėvelio dvarelis, ant kalnelio, jogas. Čia jau yra lietuvių, kaip tauta išlė. Prasmes ištartė, kadangi mes jau padėjom taip nepasuprasti, tai mes ansamblis padainuoja dviem prasmėm. Dabar iš pradžių padainuoja, kad ant kalno jovaras, tame jovaras sakalo lizdas, po sakalo po jovaro kanklelės. Toliau viena dainuoja, ant kalno tėvelio dvarelės, tame dvarelė ant tūpo akmenėlio, ant aukso lazdelės, rymo senas tėvelės. Senas tėvelis pirko sūnui žirgą, kamanus, šarvus ir skydą ir kalaviją. Ir sūnus kada joje skėlė pasaką kūjų. Tai dabar žiūrėjau, čia yra, ką vis tik, jovaras, tai yra dvarelis. Kankleliai, tėvelis, senelis, nu papročiai savo. Jis pagrindinis apkaipų atlikėjas. Tarp kiko, kamčių daug vyrų mūsų, kiek rašo. Tai būdavo tie, kurie tie vaidilos vadinami, tie, kurie šeimos vaidilos, kur papradžius, gelinius papradžius savo. Ir jisai ką pirko? Jis pirko žirgą, kamanas ir šarvus. Jis pirko jam ne kažkokius tai daiktus, bet tikrai tik tas priemonės, kurių dėka jis galėjo apginti šeimą. Ir sako, skleidęs sparnus, reiškia, jis apgina šeimą. Ir vyro paskirtis, viena iš pagrindinių, yra apginti šeimą, kaimą, gatvę arba savo šalį. Nu taip, pastelėsi, bet kaip čia taliaujas dienas sakė. Pravirgdysi tėvelio tėvo motkų, pravirgdysi kaimą, pravirgdysi ir tada pravirgdysi visą šalį ir praneši, kad ateini gilti. Tai dabar aš neturiu dar Vilniaus gynybos dainos atvežęs, bet čia kita. Tai dabar, vienu žodžiu, jisai jau pasiruošęs ginti, o ugnies kėlimas yra galios, iš šventos ugnies kėlimas yra dieviškosios galios judėjimas. Nu ir čia gal kosmosas mūsų šeima kosmose. Ir čia kaip tik kalnelis, tai tėvelio dvarelis. Jeigu važiuoju čia kaip Dzūkijos, tai tiesiog kaip žemaitėje kalniukas ir sodyba, kalniukas ir sodyba. Ir čia aš čia važiuoju. Čia tam daug lygų, tai ne tiek daug. Dabar jau, kada sūnus išjojo į karą, ir mūsų, sako, lietuvių liūdnos dainos, iš tikro liūdna mūsų istorija, labai liūdna. Ir jūs, kada paimsit tautosios vartus, susiraskit tautą, kai jis įgarsintas. Jūs paklausysit tautą, aš negaliu jo klausyti ilgai, nes paklausau, kaip sakau, nu širdis kraujams. Tai yra, mūsų išlikimas buvo labai sunkus išlikimas.
daug povės mūsų protėviai, kad mes šiandien sėdėtume šitai salėje, kalbėtume lietuviškai ir mąstytumėm šitom, ką aš sakau, šitais įvaizdžiais, pasaulio suprastumėm. Tai ir visos mūsų liaudės karinės dainos, mergelės išleidėjo šitą bernelį arba sunelį į karą ir jisai dažniausiai žūna. Tai dabar ir išsiūlus iš jo į karą ir juodas varnas atneša namo, parneša baltą ranką. O baltą ranką, kada būna baltą ranką? Tai kai mirus žmogus. Kaip sako, žiūrėkit, lavono rankas ar lavonas ar visai, aišku, ten į kertą dieną ir pajodoja, bet tai yra baltos rankos, tai yra kraujas. Tiesiog balta ranka mirusios mirties simbolis. Ir tada yra auksinis žiedas. Tai reiškia, jis auksinis žiedas, tada bernelis atleidžia savo mergelę nuotą, kad nu įsipareigoja, kad jį gali nutekėti, jis jie sugražina žiedą. Jodas varnas, o jodas varnas, žinot, jis yra žinios išėjęs. O ką jinai, jeigu varna kranksi sodyboje, ką reiškia, jis blogai jos. Bloga žinia, kad gali kažkas mirti, toj sodyboje, kaip minėjo, kažkas panašaus. Į kokie neįprastas kranksėjimas, arba varnos pardenimas į stalą, tai ne stalą, į langą tiesiogiai, paukščio pardenimas čia yra. Tarp to, jeigu internete įvesit, mano pavardę rašysit, negu kultas ir mano paskaitos video. Galėsit labai detaliai daug plačiau paklausyti apie tai. Tai vienu žodžiu, varna parneša žinia. Tada motinėlė paėmusi kaipėjimą, baltos marškinėlius, mirties. Taip, baltos marškinėlius išeina į karo lauką, kur sūnaus ieško ir jį neranda. Tada tėvelis paėmė sūnelio kepurėlę, išeina į karo lauką, kur skrito kulkos kaip bitelės, krito galvos kaip bitelės. Ir sūnaus neranda. Ir atkreipkite dėmesį. Bitė darbininkė teigiamas įvaizdis, bitė žudikė, kulka. Mūsų liaudės dainose labai įdomus dalykas, kadangi aš prasidėjau daug, mes dainos turime nekeitę, kada keitėsi karo technologija, mes pritaikėm karo technologiją simboliką. Pritaikėtis. Ir mes jau bitė tampa kulka, bet kada ta taktė nebuvo sukurta, dar kulkų nebuvo. Bet dabar jau ir bitė tampa kulka žudikė. Kodėl? Jie atitinka patys, jeigu daug bičių sukels, mes žūsime. Mes gamtoje, ką mes gamtoje pritaikėm, nieko atsitiktinio. Yra labai tikslios charakteristikos, kaip žaltys, atminimo ženklas. O kodėl žaltys atminimo ženklas ir dar lepas toksai? Karalius paskelbė, kad nori ištekinti savo dukterį. Ir ištekės tas, kuris parneš nemirtingumo žiedą, kuris yra už trijų jūrų, trijų marių, kažkokioje jūroje vidurys, tai jūros sala, tai saloje auga gėlytė, ir jinai žydė ir kitą žiedą parneš, ir karalius suvalgys ir bus nemirtingas. Nu ir daug ten jaunolių vėjo, kad jas neparnešė, ir vienas vis dėlto jaunolis, jis surado tą jūrą, nuplaukė tą salą, paėmė tą žiedą, parplaukė ant krantą, bet buvo labai labai pavargęs. Jis pasidėjo tą žiedą šalia ir prigulė palisėti. Ir kol jis prigulė palisėti, kol jis įsėjusi, tuo tarp aš jau žiūrėjau gyvatę, jinai išsivinėjo žaltys gyvatę tą žiedą. Ir dėl to jis sidėrė, to storija atgimsta ir amžinai gyva, na, amžinas gyvybės simbolis. Ir taip, kad tas karalius nuo žiedo neteko, už tai mes turim net paaiškinimą, kodėl tai vyksta. Tai dabar žiūrėkit, jisai tada išėjo brolelis pasiima žirgą ir dažnai iš karo pajodavo, parbėgdavo pačirgas. Tai žinot, tik dabar aš tai augė, žinau, kad prisivaišintavo žirgo ar to tų žemaitukų arklių vadovas, kur vadinam bažnyčiotojas, gerai prisivaišintavo pas kaimynus, tai žirgai parvesdavo namo patys pareigūnų ten, tik tai sveikdavo ir išlipt kaip nors iš to vežimo. Tai va taip, kad žirgas parėjo ir su brūlu brolis išeina su žirgu, neranda. Tada sesuo su vainikėliu išeina. Irgi neranda. Tik tai tada, kada gulbelė čia sesuo, kada mergelė žudelė išeina su sūnu, jinai randa jį gulinti, bet kaip jinai atpažįsta, jo kūno neranda, lavono neranda. Ir randa, kur jo galva žydė, ten, kur jo galva lelijo žydė, kur jo kūnas rožė žydė. Jie atpažįsta jį per augalus.
Nes mes visą pasaulį, tu mergelė tik gražiai, arba tu mergelė, mergelė trimtos, nes net visus tos įvaizdžius turi, tai vat jo jį atpažįstam per tą. Ir čia karo laukas, kur kraujas tekėjo kaip vanduo, kaip upelis, kaip vanduo. Nu ir dabar toliau mūsų tautosakoje yra viskas surašyta, kaip mums elgtis, kokią moralę laikytis. Kaip mes turime gyventi, mūsų protėviai viską surašė. Šitos dainos radau 50 skirtingų užrašymų. Ir labai liūdna, kad per 50 užrašymų nuo pirmo iki paskutinio matyti tautos dvasinės nuostatos. Labai aiškiai su šito. Čia yra dar iš ankstyvų užrašytas. Yra labai aiškiai tautos dvasinės nuostatos. Čia yra liūdna, kad tai atsispindi liaudės dienose ir tai. Tai dabar šičia viena, kada jojo per tiltą šovų. Kas yra tiltas per vandą? Tiltas tarp jų pasaulio. Jis išvyko į karą, vyksta karas, jis yra tarp jų pasaulio ir jisai žūdų. Krito į purvinėlį ir čia yra gegelė, dar gegelė sakalėlis ir krito į purvinėlį ir atskrito yra du atvejai. Vienas dainuoja, kad gegelės atskrito, gegutės, trys gegutės, o kitos trys gulbelės. Tai aš gulbės kaip išaiškinkesnis paukštis, jas nutapiau gulbės. Ir vieną gulbę nutupė prie galvos, kitą prie širdies, a kitą prie kojų. Ir prie galvos nutupė motinėlė, prie širdies nutupė sesutė, o prie kojų mergelė žuvė. Ir dabar toliau tauta duoda nurodymą. Motinėlė gėdė sūnaus visą gyvenimą. Atleidimų nėra. Sesutė, tris metelius. O mergelė nuo ryto iki pietų, po pietų šoko ir uliuoja, ir kitą vilioja. Maksimum visą savaitę. Ir per man sakau, jau jiems, žinokit, panas jūsų lauks iki pietų, arba visą savaitę, kurį jau labai iščiūrė. Lauksit. Visa mūsų tautosaka yra saugos sistema, tokia kultūra, saugos sistema, kad tauta išlygų. Ir visa kita įvilkta į gražius rūkus, kaip tolinį raštą. Yra tolinį raštą yra iš visai saugos sistema. Čia yra internet, jeigu paaiškosit, rasit mano lauko raštą įveskit. Ir vien tą žodį įvedėmą su mano pavardę, rasit labai išsamius aiškinimus. Yra atskrido sakalas, nutupint ant žolėlio. Nuo žolėlio nutupint akmenėlio. Pravirko sakalas, ašaros krito ant akmens, akmuo skilo, iš akmens ištekėjo vandenėlis ir tame vandenėlėje plaukė prie antelės. O čia devynės sakalas ištekėjus. Tai reiškiasi, kas yra sakalas? O aš radau vienam paaiškinimą tautos sakoj, kokiam tai šaltiniui pasakyti, kad našlaičio ašaros suskaldo. Kančia tokia didelė, bet tas akmuo ir ta galia tokia didelė, kad tas iš to ašaros kyla akmuo, išteka vandenėlis ir išteka plaukia dvi antelės. O antis, mūsų kitas epas, aš jau prasko tautos radimus. Antis yra mūsų pasaulio radimus epas. Mėnulėje turėjo vis dar antis, ten tupėjo savo kiaušinio ir perėjo. Užmėjį išaugo, nuskrido, užėjo rytus. Ištižo tas jos lizdas, nukrito tas kiaušinis, sudužo, ištrynio gavosi žemė, iš baltymo debesis ten vandenis, o iš to lūkšto, kur suskilo iš skilutės, tai žvaigždės. Čia viskas, žinokit, galima galvoti, kad visiškas nesąmonės, tai yra visame, kaip sakiau, kaip su to žodžiu, visur yra perkeltinės prasmės. Visur yra perkeltinės prasmės. Nėra taip, jeigu mes tą žinome. Ir tada, kodėl? Našlaičio ašros kilusios akmenys suskaldo šitą tikrovę suskaldo ašaros, jo kančia. Ir gimsta kita tikrovė, kur vėl užsisuko ratas bernelio sapnas. Vėl prasideda gyvybės atsikartojimo ratas. Nesvarbu, kad jis ir našlaitis liko, bet tauta neišnyko. Gimsta vėl užsisuko ratas. Ir tai parodo, o čia, kad jis nutupė ant ašalo, tai yra vyriškai giminės, nutupė čia yra daugiau su vyriškai gimus. Palinkėti visiems
jaustis kaip devintam, jaustis visiems kaip devintam dangui. Būkit laimingi, devinto dangaus gyventojai, suvokit savo vertę, jūs esat tikrai nuostabios tautos, nuostabios tautos atstovai, nuostabios kultūros, gilios labai kultūros ir jūs suprantat pasaulio labai gerai.